to ne, nebus. Palaplata pro šitą. Šitą ne. Nu, dabar nereikia, bet... Visi labai susikaupę. Viskas, galim ryt. Lipam, lipam, mes į galvą lipam. Aš galiu šipsotis! Kažkoks juokas tai per akumą. Silva! Nu, tai žinai. Dar vis fiksi? Tai tu čia apsiniaukęs kažkoks. Ar jau mano saulė patikė? Šitas buvo kupriniai. Užlipai. Tai gerai. Čia austros laikyti visiškai negėda. Salvutė, šipsokis. Norėčiau. Jėdam. Kojų. Aš stumiu visą laiką. Adrenalino gamyko. Jau čia tai ne to žodis, Jėzus. Ar kalbėt gali? Taip, negali visai to. Nu kam tu taip skubi? Ačiū, moteriškė. Džiaugiasi, kad vyras liko. Bet smagu, žiūrėk, visi išgyvenom. Ir Silvė širdis nesustojo. Ir Arūnas dar šypsosi. Nu, pat pradžių užlipai ir pradėjai. Jo, pradėjai kalatotis. Vainius atidrebėjai. Aha, Vainius irgi labai atidrebėjai. Irgi visą tą laiką. Reikia man saldainių, man šnapsio litrą ir vietų. Nu ką, daug grožių matėjai? Alkratata, tablėkį. Ranko susilydė su trosu? Thank you.
kaip savęs. Kur toliau? Ten. Patenkinti savo veidą. Oi. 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 Nu blamba.